Sveiki visi gerbiami patronai. Tuo metu, kai Audrius apsimetė, kad švenčia savo gimtadienį, iš tikrųjų jis buvo Sankt Peterburge ir įvykdė operaciją. Jo. Susprogdino su kažkokia gražia manekene. Kažkokia... Gražia? Tu ją matėjai? Aš jos nemačiau, bet parašyta, kad manekene, tai aš nusprendžiau, kad gražia, bet aš nemačiau jos. Algi, ten jūs nuotraukų daug idėjo, žinok. Jo, okay. Žinok, Algi, nu išgerčiau šiaip jau tiek. Bet už tave jinai gražesnė truputį, Audrius. Tu juokauji? Ne, nu vienas. Tu Joną Brazdelę pasižiūrėk. Nu jo bendrai, nu jo bendrai. Nu tai labas. Kas, labas. Sveiki. Jis taip įsijautė, kad net pasisveikinti pamiršo. Ir su gimtadieniu. Dėkui. Taip, nu tai klausom. Žiūrėk, mane labai nustebino, ne tik, kad jis susprogdino. Nes jau po to, kai ten tą dugną bandė susprogdinti, kuris irgi yra antraeilės veikėjas, visiškai galima jau nieko nesistebėti. Bet koks žiaugsmas nuvilnijo per mūsų, taip sakant, nu Facebook'ą, sakykime, taip, žinai, Facebook'o bendrui. A tokį susprogdino, va Jėzus tu Marija, koks kaipas. Savaime tas yra gerai, kad susprogdino rusų fašistą. Algi, tai vienas iš kelių dešimčių rusų blogerių, toli gražu ne pats populiariausias, toli gražu ne pats įtakingiausias. Ne, jis tiek smagu. Ne, nu taip, visai žinomu, kai sakoma, bet iš jo... Aš atsimu, dar vasarą iš jo jau buvo šaipamas į tų pačių rusų, žinai, impercų visi. Aš jo neklausiau, žinoma, nes va, jie yra visiškai neįdomus. Bet jisai buvo jau tada laikomas, kai toksai jau žiauriai propagandą varinti. Net jų. Jo, net jų akim žiūrint, supranti. Tai yra į jį kaip informacinį šaltinį praktiškai niekas nuorodų nedėdavo. Okay. Jeigu ten kokį nors ten tas ryžas, supranti, net vis nesimenu, kaip jisai vadinasi, nu kuriam ten kojos galą buvo nutraukę. Žinau, apie ką kalbėdė. O ten ar ten paskui dar ten keletas yra, žinai, tai jie tai bent jau duodavo... Na, sakau, ta informacija iš priešakinių linijų, kurią buvo galima naudoti kaip tam tikrą, žinai, pirminį šaltinį, supranti. Šitas buvo grinai, supranti, žinai, kad vat, naši ribetai tenai va. Bet, žinai, ir tai rodo, supranti, kaip neadekvačiai pas mus kartai suvokiamam, kas yra svarbus, kas yra nesvarbus anoj pusėje. Maždaug, žinai, pas mus tai ta šuniuko reakcija. Ne kaip šuo gikanda ne ranką, kurį laiko lazdą, bet pačią lazdą, kurį jį muša. Priklauso nuo šuns. Nu taip, tai be daugumą supranti lazdą dantimis įkabina. Mm. Ne dresiruoti. Dresuoti reiks. O dresuoti. Na, okei. Okay. Tai aš irgi supranti, jisai buvo Prigožino bobikas. Ir tiesą sakant, visi tie rusai, aš pabrėžiu rusai, kurie, nu, nėra jau tokie visiškai užzombinti, supranti, kad maždaug viskas, kas pas mus vyksta, tai čia, žinai, baisiųjų ukrainiečių ir jų vedlių iš Amerikos reikalas. Tiesai, kad čia, žinai, šiaip čia yra ženklas, Prigožinui buvo paleistas. Nes, matai, tame tarpe, žinai, reikia turėti galvoje, kad Prigožinas, jisai ant žiaurių empeirių yra su Peterburgo meru. Jisai netgi bandė jį nuverasti iš posto. Su Sobčiako? Jokauju. Ne. Jokauju. Bet jam nepavyko, žinai, nu, matai, čia pas Prigožiną buvo vienu metu ta dybės manija pernai, žinai, kada jisai labai sėkmingai stumėsi pirmin, užėmė Soledarą, žinai, ir pradėjo vaizduoti save, žinai, Feldmaršalu. Vat, ir tai, kad jį ten biškį pabombino Peterburgą, čia būtent Prigožiną pabombino, ten jo kabokas ir jo ofisas greta įsikūrė. Bet tas mūsiškų savo, kurinti, a Jėzus Marija, lelelė, žinai. Kokia laimė, supranti. Nu, vienu daugiau, vienu mažiau, niekas net nepastebės, aš jums garantuoju šitą dalyką. Bet yra kitas, ir vėlgi, supranti, tokius įvykius reikia vertinti ne pagal tai, kas sprogdino, kodėl sprogdino, už ką sprogdino, bet kaip šitą dalyką išnaudos Kremliaus administracija. Tai yra vienas vienintelis dalykas, kurio šitoje situacijoje turi būti įdomus. Ir iš vis, ar iš vis naudos. Nes man toks įspūdis, bent jau kol kas susidarė, žinai, aišku, savaitgalis buvo. Bet vis tiek, nu, vakar jau buvo pirmadienis, šiandien antradienis, ir jokio tenai griausmingų pareiškimų dar kažko, tai ko gero viskas bus nuleista ant stabdžio, nu, nes nu vidaus razborkis. Ir tiesą sakant, kad tai ne ukrainiečių darbas, aš sprendžiau, neturiu, kad tai būtų nesvarbus taikinys. Bet kaip purvinai viskas padaryta buvo. Žiūrėk, kai ukrainiečiai ten gyvi nukalė, paskui ten tą... Irgi tokį ryžą, supranti, kur apsimetinėjo tenai pulkininkų, nu, tų lauko vadų, žinai, Donbaso. Tai viskas labai švariai. Vienas liftų važiavo galvo, nunešė sprogmuo, supranti. Kita irgi... Šmėlis. Ką, šmėlim kažkur. Jo, kita šmėlim, supranti, iškasė, supranti. Iškepė. Jo.
Paskui šitą Zacharčenką, žinai, Donbas, šito Donetsko banditų vadą, žinai, nu, tai tipo, žinai, ta prezidentą jų. Aha, o čia nėra tas pas kas gyvi? Gal... Ne. Ai, gyvi su gruzniška parda. Jo. Šitą, supranti, ištaškį kabokę, supranti, ten atrodo apsauginiam kliuvo, bet apsauginė yra teisėtas taikinys, žinai. Absolutely. Ir net padavalkos kabokos veikos liko visos, nors tokiam kabokė ten jos visos garantuotai, žinai, irgi vertos. Bet viskas švaru, supranti. Čia, klausyk, čia 30 pašalinių aukų. Tame tarpe 8 ar 9 sunkiai sužeisti. Nu, tai yra purvinas darbas, supranti. Ukrainiečiai taip nedirba. Čia tipiška rusiška chaltūra. Prisimink, supranti, šitą tą Baširovą su tuo ten Petrovą, ar koks tai jo pavardė buvo. Kurie ten pritepliojo ten to Novičioko, supranti, kur reikėjo ir kur nereikėjo, ir galiausiai visi buvo supakuoti, žinai, paskui, arba kur ten, žinai, Čekijoje sprogdino, žinai, irgi visus sugaudė, ar Bulgarijoje. Tarsi,